2024 gruodžio 19 policija gauna skambutį iš Chase banko Floridoje, kad ties vyras rėko ant žmonių ir elgėsi agresyviai. Jie šneka vėjus visų pirma. Aš pasidėjęs krūvą pinigų šiam bankė. Šiame skyriuje mano šaibos, aišku, noriu savo pinigų dabar. Kokį čia šūdą malat, kur mano pinigai? Su manimi elgės kaip su visišku nuliu. Šneku su taim kaip vyras. Išeikime į lauką pasikalbėti. Ne, noriu savo pinigų dabar. Nustokit gąsdinę žmonės. Noriu, kad išeitumėt. Bus kaip aš noriu, man priklauso ši vieta. Yra kitų būdų, kaip viską išspręsti. Prašau, išeit su manim. Tu, klausyk manęs dabar. Pasitrauk nuo manęs. Klausyk tu, girdi, pasitrauk. Aš panaudosiu tazerį. Sakau, pasitrauk. Oi, tu sušiktas. Pone, apsisukit. Į rankas už nugaros dabar tau pasakiau. Neketinu net. Tu sulaikomas, apsisuk į rankas už nugaros tojau pat. Arba panaudosiu tazerį, supratai. Gerai, davai, panaudok tazerį. Sakėm, tau apsiramink, nieks čia nešokinės, pagal tai reikėjo paklausyti mūsų. Sakiau, kad atsiprašau. Prašau, nereikia. Gerai, viskas gerai. Liaukitės, kodėl jūs taip? Kodėl? Kodėl mes turim iki to daeiti, pasakyk. Aš juk atsiprašau jūsų. Atsiprašau. Man šiandien reikia į vestuvės, man į vestuvę šiandien, prašau jūsų, nereikia. Aš tik norėjau paimti žmonos papuošalus. Gerai, kad norėjai. Na, bet nereikėjo normaliai elgtis ir viskas būtų buvo. Prašau, nes pasigailėkit manęs, prašau. Reikėjo klausyti, kas tu sakom, atsiprašau juk. Atleiskit man. Man tik reikia nupirkti papuošalų žmonai. Einam laukan. Viskas eime. Ar nuimsit antrankius? Ne, o kodėl ne? Prašiau pasigailėjimo juk. Juk turėjai pinigų kišeniai. Taip, tai mano pinigai kas yra. Dėdė atgal į kišenę. Luktelk, neskubėk. Blogai čia gavosi. Sunkiai telpu. Pasislink aukščiau. Slinkis į mašiną, turi tilpti. Nesuprantu, kaip čia įlysti. Pone, taip. Edi šio banko padalinio menedžeris. Mes jau matėmės. Trumpas perspėjimas. Nuo šiol jums draudžiama čia rodytis. Man tai tinka ir pasiimsiu iš čia viską iki paskutinio grašio. Čia padėta virš $100 milijonų mano. Apie tokią sumą kalbam, pasiimsiu viską, sakau. Šis draudimas galios jums metus laiko, visiškai aišku man. Supratau. Gerai, kas vyksta, Grigorijau. Kas ten su tais antrankiais? Jie mane žudo, tau uždėjo antrank, man veržia, pasižiūrėk. Paklausyk manęs, kas yra, pažiūrėk, mano pirštas telpa, bet jie vis tiek mane tiesiog žudo. Suprantu, vyrutį. Telpa visas pirštas, nieko negaliu tau padėti. Agirdi, sakau, tau mane jie žudo, tie antrankiai. Permetam, kiek čia tų grinų, prie tavęs dabar primetam, kad žinotume būdu. Tie pinigai, kurie buvo to kišeniai, taip. Gerai, turim 40, perskaičiuokim, taigi 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 660. Ir ten buvo daugiau pinigų nei čia. 660, ten buvo daugiaugi, sakau aš tau. Mes nebaigėm skaičiuot, buvo gerokai daugiau pinigų girdytų. Sakau, buvo daugiau pinigų. 671, kažkas 672, 673, 74, 694, 695, 96, 97. Leis man tau paaiškinti, nes tu nieko mangi nepaaiškinai. Už kokį šūdą mane sulaikėte? Taigi suskaičiavom to pinigus, taip. Tiek buvo to kišenį, taip. Tik bandau išsiaiškinti. Ką nori sužinoti, Grigoriau? Noriu sužinoti, už ką sulaikėt mane, ašgi nieko nepadariau. Pasiruošęs? Nu taip, sakyk, aš pasiruošęs. Paklausyk manęs. Tu bankė kėlį sumaištį. Nekėliau aš ten jokios sumaišties, klausyk. Jie patys buvo sumaištis, išklausyk manęs. Ašgi bandau tau paaiškinti. Bandau elgtis su tavim pagarbiai, kaip tik galiu. Mes atvykome į banką, nes tu elgeisi agresyviai. Nieko panašaus, tikrai ne. Aš taip nesielgiau.
Kai mes atvykome, nuimk tos antrankius, sakau, aš juk nenusipelniau jų. Ir jūs čia mane bereikalo sulaikėt. Kai mes atvykome ir bandėme kalbėtis, tu elgeisi, lyg norėtum užplot pareigūnui, supranti? Jis pats prie manęs lindo, ne, juk viskas nufilmuota, visose 3 kamerose. Gerai, tai kas jūs yra, jūs krūva mižniukų, krūva mižių jūs esat. Saugok su kelienus, sėdėk. Mums reikės bylos numerio. Man reiks perduoti į apsaugai dėl šio tipo. Sekundėlę. Eime kartu. Taigi, aš šio padalinio vadovas. Gerai, dėkui. Jau antrą kartą jis taip elgėsi. Pirmą kartą netai baisiai, jis kažko tada norėjo, kad iškviestum jam Uberį. Pasakiau, kad jo nekviečiam, galim iškviest paprastą taksi. Bet jis norėjo Uberio, kada tai buvo praeitą pirmadienį ir antrąjį. Nebuvo tai blogai, jis tik burbuliavo dėl to, nes tiesiog nekviečiau jam Uberio. Pasiūlė jam iškviest paprastą taksą. Jis pradžiai vos nesprogo iš pykčio, vėliau apsiramino, kai iškviečiau taksi. Jis toks kažkoks biški, galvoja tokiu elgesiu gaus, ką nori. Jis sakė, kad turi daug pinigų, bet jis tikrai tiek neturi. Aš jau pradėjau pergyventi, jis jau norėjo užploti vienam iš mano darbuotojų. Kaip man būti tikram, kad jis čia nesugrįž? Darbuotojas bijo dirbti, nes jis gali čia grįžti. Kaip čia ką padaryti? Mes jį perspėjom, kad jis nebegali čia ateiti. Būtų puiku, kažkas tokio būtų gerai. Eime iki mašinos. Tai bus tik šiam padaliniui. O kaip dėl visų padalinių? Mes negalim to padaryti. Gerai, nors dėl šito padalinio tada. Ir aš perspėsiu apsaugos darbuotojus. Taip, gerai, ir aš duosiu jums bylos numerį. Gerai, puiku. Nuimkit antrankius, jums sakiau. Kodėl jų nenuimat? Viskas gerai čia? Da, nu nacher. 10:50, turim skraidančią mašiną, pagalbos, reikalingi medikai, skubiai. Previous 1050, 84 west. Bad boys, what you want? Sync will attempt to call 911. If you wish to cancel the call, please hold the play button. A 911 assist call is being placed. Sync will speak first to the 911 operator before opening the line. Please wait. You have reached 911 emergency. Please stay on the line and your call. Bad boys, what you want? Vairuotojas kalba su pareigūnu po nusižengimo, kurį padarė greitkelė, bet tik pažiūrėkit, kol jie kalbasi, tarliuko vairuotojas pradeda kelti automobilį. Į viršų pakyla automobilio priekis. Nepatikėsit, kas bus toliau. Vyras prispaustas viduj, konkrečiai vairuotojas įkalintas automobilį gulinčiame ant stogo. Jo koja įstrigo. Galiausiai jiems pavyksta išlaisvinti ir ištraukti iš mašinos.
Ačiū, kad žiūrėjote. Šiandien tiek Amerikos faruose. Brangūs žiūrovai, būkite atsargus, ne tik keliuose, bet ir bankuose. Neaišku, kada gali užeit Grigorijus.